laukia dar vienas ketvirtfinalio mačas. Ir šiandieną Telšių Telšiai, vieni iš šio sezono favoritų, namuose priima Kauno rajono atletą. Kalbėjo apie tai, jog atidžiai stebėjo jis šias rungtynes. Čia 90-asis numeris dabar atspėja. Išsirikiuoti gynyboje Telšiai, turės tą pertrauką Telšiams. Rytis Vaišvila kalbėjo, jog tą laiką Ignas Razutis apeina ganėtinai lengvai, čia jis Egidijų Dimšą, o ten ir stabdo savo komandos palyvą Dozisevičius ir Rutavičius iš toli, 3 taškai ir pražanga. Ketvirtfinalyje visi nori laimėti, Rimša meta iš toli ir pataiko. Pats metimų nesiryšta, dar viena klaida, Bružas perima kamuolį iki galo ir pavyksta iki galo atlikti darbas ir Rutavičiai, pats ima kamuolį, pats skrodžia aikštelę. Balčiūnas stato užtvarą jam, kerta po krepšiu, kamuolio negauna, tačiau ten visiškai laisvas palikti. Įmetamas kamuolys į aikštę, sukurti šiokiai tokie atakai, ypatingai jeigu antrajame ketvirtyje Razutis su kamuoliu. Turi ten erdvės prie tritaškio linijos, meta ir Kauno rajono atletui. Sabeckis vienu žingsniu fantastiškai atrodė. Pirmojoje rungtynių pusėje net 3 kartus varžovai prasižengė komandos puolimą. Be abejo, reikia šaltų nervų ketvirtfinalio etapuose. Koks perdavimas ir ištė. Ten metimui Norkus patikimai sustovėjo gynyboje. Danisevičius, Vytis Rutavičius. Nepavyksta ten įmesti kamuolio Egidijui Dimšai. Čia galėtų prasižengti Kauno rajono atletas Topas. Sabeckis dar kartą toje pačioje vietoje vagė kamuolį iš varžovų. Tikslus Telšių buvo tolimas metimas, tačiau pirmas prie kamuolio Ernestas Bružas. O čia Danisevičius, matėme tokį epizodą jau prieš tai. Lygiai tokį. Razutis neranda kam atiduoti kamuolio, vėl ties klaidos triba žaidžia. 9 sekundės, Razutis su kamuoliu, Jakšto užtvara, Razutis veržiasi pats iki galo. Šis vos nepraranda kamuolio, čia Kauno rajono atletas. 10 sekundžių iki atakos pabaigos, Danisevičius iš toli. Ne taikliai, vis dėlto taikliai meta Danisevičius, Sevičius vėl su juo, tikrai nėra kur skubėti, tačiau Danisevičius veržiasi ir pelno dar 2 taškus su pražanga, na ko. Razutis ilgai nesiskiria su kamuoliu, atranda Kaminskį. Ar jeigu pavyktų pelnyti taškus Kauno rajono atletui, tai būtų didžiulis žingsnis link pergalės ir panašu, kad pavyks juos pelnyti Baltrušait. Razutis prieš įdimšą, Razutis veržiasi pats, meta iš kundės lieka. Ignas Razutis meta iš toli, nuo lentos pataiko. Kaminskis, 6 sekundės, 5. Žais pats, Baltrušaitis ginasi prieš jį, apsigina, pataikyti nepavyksta ir triumfuoja čia Kauno rajono atletas. Išsiveža pergalę iš Telšių ir vežasi seriją savo namo. Fantastiškai sužaidžia svečiai.